Dabar bus toks nusileidimas ir taip. A, ir tada kalnas? Aha. Gazok. Nu, čia aukščiausias kalnas. Mėgaujamės garsais, tiksliau mėgaujamės vaizdais su tokiais garsais lydinčiais. Nežinau, aš pradedu abejoti, ar čia tikrai Razdatkė, nes tas daužimasis jisai maždaug sutampa su rato sukimusi. Ir ką bedarytum su Razdatkė, ar jungtum pažemintą pavarą, ar jungtum blokiruoti, nieks nesikeičia visiškai. Ir darydant, pavyzdžiui, įjungus neutralą irgi nieks nesikeičia, tai pradedu abejoti, gal čia koks pusašis granata, gal koks priekinis reduktorius. Nu, žiūrėsim, kol važiuojam. Liktais ten atsirado vienas bachuriukas, kuris ten labai nori padėti artimiausiam mieste. Tai kad dirba jis ten iki 4 valandų, bet sakė, turi duobę. Lygtais rado Razdatkę, ten pas tą patį, kur aš bandžiau skambinti, kur neatsiliepė. Skambinau čia į tą Toyotos atstovybę, nu tai kaip visada ten. Tai skambink techninę pagalbą, atvešk mašiną, mes pažiūrėsim. Tai sakau, kokia prasmė jums žiūrėti, jeigu vežt mašiną, jeigu atvešiu, pasakysit, reikia užsakinėti detalės iš Japonijos, lauk ten 2 mėnesius. Tai kokia man prasmė tada vežt mašiną. Nes jie ne taip ir arti randasi, ten beveik 100 kg, 80. Bet sako, nu tai atsiųsk šitą vyną ir pažiūrėsim. Tai atsiunčia vyną, tai jokių žinių. Čia vien tie skambinimai kainuoja €25 minutė, nu tai vien paskambinti atstovybę, kol ten su jais ten susišnekėjau, nu tai 10 eurų išėjo vienas skambučių. Bandysim dabar pasiekti tą Pirot miestą, kur randasi tas bachuriukas. Jisai kaip ir neservisas, bet toksai entuziastas ten džipais užsiema ir panašiai. Vienas ten rado Bulgarijai Razdatkę, bet už Sofijos dar toliau 1000 eurų nuo Lexuso ir dar jinai stovi ant mašinas, tai dar jis turi kažką pasiūsti ten, kad nuimti nuo mašinas, parvežti atgal, tai dar tas kainuos pinigų. Tai pakankamai brangiai. Aišku, jeigu nebus kitų variantų, tai reiks ten važiuoti. Daug kas rekomendavo visokius servisus offroaderių, tai jie arba neatsiliepia, neatrašo, arba sako, kad tiesiog neturiu detalių ir viskas. Vakar, kai sugedam kažkur ten apie 1 valandą, gal 12, ir va iki dabar visą tą laiką sėdžiu telefonį, visą tą laiką, visą dieną, visą vakarą, visą rytą, žodžiu, madivakis varva jau nuo to telefono, visi rašo ten, klausinėja ir neaišku, ar jis klausinėja ten, ar jis realiai gali padėti ir klausia konkrečių simptomų, ar jis tiesiog, vat, jam įdomu, kas ten vyksta. Ir ten tiek tų rašančių per Messengerius, per Whatsappus, per Viberį ten, belė kiek ten rašo, kiekvienam atrašyti čia belė kiek užtrunka. Ir dėl tų Razdatkį irgi ten, kiek naršau pats internete, kiek tie žinovai rašo, tai visi žinovai, visi žino, bet visi žino skirtingai ten. Vieni sako, kad skiriasi nuo benzo ir dizelio, kiti sako, nesiskiria. Kiti sako, skiriasi ten automato mechano, kiti sako, nesiskiria. Dar kiti sako, kad skiriasi pagal pavarų dėžę, o pas mane 4, 5 pavarų dėžės Razdatkė kitokia. Nu, žodžiu, ten su elektrinė blokiruoti, be elektrinės, ten, nu, žodžiu, kiek visur informacijos, visur skirtinga, nėra kažkokios konkrečios informacijos, nu, patinka. Jeigu leisti jų pinigus ant remonto, tai su mielu noru pasidaryčiau part-time, tai įsidėt Razdatkį nuo Sekvojos, ten ar Tundros, kad turėtų galą varomą.
man galas varomas labiau patinka nei visi varantis. Nu, ta prasme, pastoviai asfalto važiuoti. Klausimas, ar ten viskas tinka ir kiek ten to papildomų kažkokių modifikacijų reikia, bet vat ant to tai nebūtų gaila išleisti pinigų, nes tai jau būtų kaip tuningas. Jeigu čia tikrai razdatkė, nes dabar, kaip sakau, pradėjau abejot labai jau taip, kaip vat būna granatos subirėjus, tai panašus toksai garsas. Į kalną, kai duodi gazą, tai labai jau stipriai daužosi, purtosi, gazą atleidai biškį lengviau. Tai va, į kalną labai sunku važiuoti. Nusileidom nuo to kalną, bet sunku jau porą vietų atrodė, kad jau viskas, jau to jau sulūž kažkas. O čia gal toks didesnis kalniukas. Na, belė kaip daužasi. Nu, garsai tai baisus. Gal iki Lietuvos taip ditrauksim. Kai šiaip riedi, tai tiesiog garsai ir viskas. O kai vat su apkrova, tai belė koks daužimasis per mašiną. Nuo kalno nusileidom, kažkaip nesustojom miestelį, galvoju, gal reikėjo visgi, gal ten kokia parduotuvė būtų buvus. Nu ir ką, naujienos tokios, razdatkė gera. Kaip ką tik vat parašė, kur pats pirmas servisas, kur sakė negali, sako, radau razdatkę, su darbu, su alyva, su visko 2000 eurų. Nu tai kaip ir brangoka, iš kitos pusės 2000 sumoki ir važiuoji toliau. Čia gal stabdo tas dalykas, kad draudimas gali tą mašiną į Lietuvą parvežti, jeigu negalėtų, tai aišku, čia būtų pigiau čia taisytis, negu vežti tą mašiną už savo pinigus ir Lietuvoje taisytis. Pamatėm pakeliui Krioklį, galvojom, nu tai reikia sustot pailsėti, nes jau ausis skauda nuo to daužymosi. Prie to pačio žmoną pasadinau už vairą, sakau, važiuok pirmin atgal, pažiūrėsim, nu ir ką. Kaip tik tuo momentu mašina nustojo važiuoti, ta prasme jungi draivą, garsai ir mašina nevažiuoja. Pastebėjau, kad priekinis kardanas tai sukasi ir tada sakau, jung blokiruotę, jungia blokiruotę ir mašina pradėjo važiuoti. Nors prieš tai ant kalną lygiai tą patį bandžiau ir nebuvo, nežinau, gal tiesiog blokiruotę tada pilnai neįsijungia. Jau iš karto nuotaika geresnė, nes aišku, kad nerazdatkė, tai geras pigiau ir paprasčiau. Dabar lieka klausimas, ar tai yra pusašio granata vidinė, ar tai yra priekinis reduktorius. Ir dabar visos paieškos prieš tai, kur buvo pusdienio ieškant razdatkės, visos nuėjo, taip sakant, šunį ant uodegos. Ant smūgio nesugalvoju, dabar reikia pasidėti, pagalvoti, kaip diagnozuoti, kas tiksliai, ar pusašis, ar reduktorius ir tada jau ieškoti. Nu, su reduktoriumi irgi galima užstrikti, kaip ir su razdatkė. O jeigu pusašis, tai čia jau žymiai lengviau, manau, ir ten tą granatą galima ir naują nusipirkti. Ačiū lietuvaičiui, kuris patarė per Facebooką. Kai jisai patarė atsukti abu hubus ir priekinį kardaną nuimti. Aš atsukau tik tais šitą, nes per šitą ratą labiausiai girdėjosi ir viskas, mašina pilnai važiuojanti. Nu, aišku, sublokiruoti, bet važiuojanti. Yra ten šiokie tokie garsai ten iš priekinio reduktoriaus, bet gaiš laiką, dėl to aš nemanau, kad verta važinėsim taip. Jau ir nereikia ir tralą ieškoti iki namų. Žodžiu, tęsim savo kelionę. Tik jau mažiau offroado, šiaip gal keliukų kažkokių tai. Aišku, čia tas guolis atviras, tai nesinori, kad tai išplautų tepalą ir kad nesugadint guolio. Nu, bet kai jau ten tūkstančiais kvepėjo remontas čia, tai ten keliasdešimt už guolį jau kaip ir dzin. Ne viskas taip blogai, kaip iš pradžių gali pasirodyti. O net, galima sakyti, nemokamai išsigelbėjom.
nuvažiavus kelis kilometrus, nu gal 20. Irgi vėl prasidėjo garsai. Aikštelę pamatėm, sustojom. Atvingiau ir kairės pusės ratą, nu kol kas gerai. Aš taip įtariu, kad anksčiau ir vėliau vis tiek reikės kardaną nuimti, bent jau ne dabar. Čia tokį kalnų masyvą reikia pravažiuoti iki artimiausio miesto. Aišku, galėjom ten pagrindinį kelių važiuoti, bet mašina važiuojanti, tai kodėl nepakeliavus kalnų keliais. Tam čia ir atvažiavimo, ne šiaip sau važiuoti pagrindiniais keliais nuo miesto iki miesto. Važiuojam į kalną pavadinimu Babji Zub. Babutės dantis. Buvo ten kažkur lyg keliukas, kad užvažiuoti patį kalną. Ai, va gal tas keliukas. Bet neradom, kur jį važiuoti. Ten buvo kaip slidinėjimo kurortas, ten viešbutis, darbininkai visokie vaikščio. Ir dar su galų varomu, tai galvoju, kam čia rizikuoti. Bus gerai ir iš apačios pažiūrėti. Vis tiek dar kylam į viršų. Visgi radom keliuką. Nėra labai blogas. Pats tas, kad su galvaromu važiuot. Neturėtumėm kažkur užklimt, užstrikt. Tai užvažiuosim ant viršukalnės, tikiuosi. Sniego radom. Balandžio mėnesį. Turbūt vėjas pučia, nieko nesigirdi. Nu, žodžiu, į tą Babin Zub patį kalną neužvažiavom, neužteko sukibimo, biškį per statu buvo. Aišku, labai norint, ten galima būtų nusileist padangas kokį vieną barą, jau tada užkėlčiau, bet čia laikytis. Šiom 100 metrų galima ir paeiti. Vaizdai fantastiški. Biškį primena Zakopanę kokią. Slidinėjimo trasa ir gali per ją legaliai važiuoti. Ne tik, kad nėra jokių draudžiančių ženklų, bet netgi nuoroda ženklas, kad pro čia važiuoti į Babin Zub. Ten mes išsukom. Tai jeigu neklystu, mes toliau važiuojam šito keliu ir ten toliau matosi kreilas per kalnus. Nežinau, ar su galų varomu rizikuosim ar ne. Manau, gal pabandysim įvažiuoti ir žiūrėsim, kaip važiuosi. Jeigu nebus labai stačių įkalnių, tai gal pabandysim ir pravažiuoti, kodėl ne. Ir po to tas keliukas eina palei viršukalnės, palei Bulgarijos sieną. Čia jau kažkur Bulgarija, o toj pusė jau gal tas koks kalnas, jau turbūt Bulgarija. Tai pagal palei sieną važiuosim ir po to grįžtam į tą patį asfaltinį keliuką ir tada jau link Pirot miesto. Biški gal per statu čia leistis, nors pėdsakai ir yra mašinų, bet visgi aš netoks dar patyręs offroaderis. Video aišku nesimato, bet labai statu labai. Daugiau nei 5 laipsnių tikrai. Tai ieškosim kitą kelią, nes čia galima taip normaliai visai nučiuošti. Pagal dydį Serbijos miestas Niš. Čia turbūt skaitosi pats centras. Šito miesto. Šiaip kol kas nieko gražaus nepamatėm. Negaliu pasakyti, kad labai baisus miestas, nors įvažiuojant tai taip. Nu, nepasakyčiau, kad baisus, bet nelabai gražus, sakykim taip. Čia centras biškiai gražesnis, bet nieko ypatingo. Miestas kaip miestas.
wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. Mūsų šiandienos apartmanį. Šitą patikriausiu. Visai padaru. Čia trečias miega ant sofos išskleidžiamos. Yra virtuvėlė simbolinė. O jos kambarys visai padorus. Ir gan didelis miegamasis. Viskas atrodo švaru, gražu, suremontuota. Ir viso to kaina tik 19 eurų. Bet apmaudu tai, kad neatsiuntė šeimininkas įėjimo kodų, teko skambinti. Ir už skambutį sumokėsiu apie 5 eurus, nes skambučio kaina €1,25 už minutę. Dar vienas vietinis maistas – plieskavica. Čia paprasta, o čia gurmanska, tai su sūriu viduj. Nu, man tas sūris gal nelabai skanus, nežinau kaip kitiem. Bet čia jau palyginus su to čevapčiai, kad grinai kaip kebabas, tik vietoj kebabo mėsos burgerio paplotėlis. Tai šiaip labai geras derinys, aš visai už skaitau. Jeigu ne tas sūris viduj, tai labai fainai.